Mažulė, girdėjau, žinai pačius geriausius automobilių servisus. Kai šia dorise yra geriausias servizai. Gali pasakyti bent vieną. Jaunuko ratai neblogas. Bet juk man reikia akumuliatorius. Kiek valandų? 4:30, bet aš dar turiu suspėti. Tada važiuojam į Jūtą. O ten brangu? Na, tie dalykai nepigus. Jei jau taupai, galim varyti į Gedmindą. Ten galima derėtis.